kodėl miego paralyžius yra toks baisus. Ar tau buvo kada nors užmiegant arba atsibudimo metu toks gazdinantis jausmas, kad kambaryje arba tiesiai virš tavo krūtinės yra kažkas pašalinis, priešiškas? Ir tuo metu tu negalėjai nei surikti, nei pajudinti kojų ar rankų. Nebijok, tu nesi apsėstas velnio ir tavęs neaplankė Fredis Kriugeris. Tai tik miego paralyžius, kuris statistiškai ištinka apie 8% žmonių. O kad nenobodžiautum, kol esi miego paralyžiaus būsenoje, mes tau papasakosime, kodėl jis atsiranda. Greitojo miego fazės metu, REM fazės, tavo smegenys atjungia tuos sektorius, kurie atsako už aktyvų kūno judėjimą. Lieka veikti tik raumenis, aprūpinantis kvėpavimo procesą ir akių obolių judėjimą. Todėl, jei tau tuo metu sapnuojasi, kad tave vejasi tigras, tu nepašoki iš lovos ir nebėgi užmerktomis akimis, rizikuodamas gauti traumą. Paprastai, atsibudus atjungti sektoriai vėl įsijungia. Vienok, kai kuriais atvejais tai gali sutrikti. Smegenys neiškart reaguoja į jūsų prabudimą ir nesuaktyvina išjungtų sektorių, kai tu atsibundi. Dažniausiai miego paralyžius ištinka studentus, psichiatrinių klinikų pacientus ir jaunus žmonės iki 30 metų amžiaus. Pagrindinės miego paralyžiaus priežastys – miego režimo sutrikimas, pavyzdžiui, dėl laiko zonų pakeitimo skrendant į kitą šalį. Per mažas miego kiekis, miegas nepatogia poza, stresai ir depresijos. Beje, tie sukaustantis košmarai, kuriuos matėte miego paralyžiaus metu, tai ne kas kita, o tiesiog haliucinacijos. Ir jos tokios realios, kad jas netgi piešia savo paveiksluose dailininkai. O šios haliucinacijos kyla nepriklausomai nuo to, ar tavo akis tuo metu atmerktos ar užmerktos. Nepanikuok, miego paralyžius trunka vos kelias sekundės arba minutes ir niekaip nekenkia tavo sveikatai. Nors jei tu turi problemų su širdimi, tai patirtas siaubas gali turėti poveikį tavo širdžiai. Arba prisižiūrėjęs košmaro tikrovėje, tu tiesiog nuspręsi, kad tu psichas. Nebandyk priešintis paralyžiui, kitaip tau gali pasirodyti, kad tu dūsti. Geriau pasistenk atsipalaiduoti, skaičiuok savo įkvėpimus ir iškvėpimus, o taip pat pabandyk pajudinti liežuvį, kad suaktyvintum smegenis ir priverstum jas įsijungti. Paralyžius praėjo? Štai ir puiku. O tavo realybė – tai jau ne mūsų video tema. O jūs kada nors jautėte miego paralyžių? Pasidalinkite savo išgyvenimais. Jei jums patiko šis video, paspauskite laiką, tapkite mūsų kanalo abonentu ir parašykite komentaruose, ką manote apie šią temą.